Na, kaip jau ir sakiau, mano tam antram cilindrė pastebėjau tokius keistus, tokius, dryžius kažkokius, tai, ten. Baisu šitie paviršiai šiaip. Ir man kilo įtarimas, kad ko gero galbūt ten yra įtrūkimai. Nežinau, pabandysiu kišti į vidų, pažiūrėti, kaip čia atrodo viduje. Na, štai šitie. Rodžiau žmonai, jis sakė, jokie čia neįtrūkimai, neprisigalvok. Tai dabar reiks turbūt vis tiek pabandyti patikrinti ir pabandyti testą padaryti. Kai variklis tiek nuardytas, tai patekti į aušinimo marškinėlius galima pro čia, kai nuimtas siurblys, ir aišku pro galvų visus šitos kanalus. Tai galvoju padaryti taip. Uždėsiu galvas ant guminių tarpinių, uždėsiu čia dangtelius, pritaisysiu prijungimo antgalį ir pripūsiu oro ir žiūrėsiu, gal papuršiu kokio muilo ar burbuliuoja kur nors ar ne. Na, nežinau, ar čia labai toks teisingas tas metodas ir kaip kitur tikrina, bet aš namuose kažkaip kitaip ypatingai negaliu padaryti. Na, bent jau taip sugalvojau. Nu, reikia padaryti dabar kažkokį tai čia man šablonėlį. Labai gerai, kai yra Murzinos rankos. Turiu tokį ventilį, muiliukų paterliot, kad lengviau užsimautų. Nu. Antrai pusėje padariau dangtelį. Čia. Na, turiu tokios 2 mm gumos lakštą. Tai pabandysiu padaryti tokias atsitarpinės galvos. Iš jos tikiuosi lengvai susispaus čia, sandariai. Nedarysiu tų skylių, kur vandens kanalai, tai pasispaus tik tai blokas. O čia kaip tik viena telpa ir jeigu užsižymėt šitą vietą.
tai kaip tik iš ilgio 2 gaunasi, nu tai liuks. Nu. Uždėjau laikiną guminę tarpinę, be jokių skylių cilindram, be jokių skylių vandens kanalam, tik tai varžtam. Na, ir uždėsiu va varžtus. Ir bandysim tada paspausti marškinėliuose, sudaryti oro spaudimą ir pažiūrėti, ar ten nėra kokių nors plyšių, ten praleidimų ir panašiai. Na, taip, paruošta. Ant ten, kur ją ir vieta. Na gerai. Pabandom pagreitinti biškį. Na, pakol kas čia šiaip iš akies užveržiu čia šį. Uždėjom tarpinės galvas oras nepateks, pateks jau tik į bloką. Nu ir bandysim čia mes pripumpuoti dabar jį. Na va, pripūtėm 1 atmosferą. Ir girdisi, kaip ten kažkur tai kažkas šnypščia. Sutrukinėjęs tas cilindras visuose šonuose. Kaip baisu. O daugiau niekur? Nežinau. Čia dabar tu įkišai į 3 cilindrą. Pasuk biškį. Čia 4 cilindras. Gerai. Pažiūrim 1 dar. Pažiūrim dar tą, kur baisiausiai purškia vanduo. Čia 2 kiauras cilindras. O kita pusė? Abiejose pusės. Tai tos vietos, kur subraižytos, ten ir sutrukinėja. Nu, pažiūrim dar kitoj pusėj tada. Čia yra 8 cilindras. Čia yra 7 cilindras. Čia yra 6. Čia yra 5. Palauk.
Atsuk biškį. Dar, va, šitą šoną.